Laidą pristato Vilkanasrų dvaras. Prabangi ir elegantiška aplinka sukurs įsimintiną šventę jums ir jūsų artimiesiems. Šio vakaro nugalėtojas vardu Samuelis. Sveikinimai, Samueli, tau su pergale. Ačiū labai. Sakai, kaip jautiesi po kovos? Jaučiuos šiek tiek pavargęs. Kadangi buvo geras pasiruošimas, tai netoks pavargęs kaip per paskutinės kitas kovas, bet kova yra kova. Po kovos teko matyti, kad tavo treneris pasitiko tave palinksėdamas galvą, lyg tardamas tau, jog viską puikiai atlikai. Kaip manai tu pats, ar įgyvendinai visus tiek savo, tiek trenerių lūkesčius? Nežinau tiksliai, kokie trenerio lūkesčiai buvo, bet manau, jis manim patenkintas. Tiesą sakant, pilnai savo pergalę nebuvau įsitikinęs, galvojau, kad bus išsiskirs teisėjų sprendimas, bet trečią raundą aš tikrai laimėjau, todėl galvojau, kad pergalė bus mano. O apie savo lūkesčius, tai tikrai ne. Aš žinau, kad aš galiu žymiai geriau sukovoti, tai daug nenoriu atskleisti, bet pamatysite kitoje mano kovoje. Na, aš esu įsitikinusi, kad mes ateityje pamatysime daug daugiau tavo kovų ir daug įspūdingų pasirodymų. Minėjai, kad buvo geras pasiruošimas, sakyk, ar jis reikalavo labai daug tavo jėgų? Tai žinoma. Visą treniruočių stovyklą beveik buvau be jėgų, bet paskutinę savaitę prieš šią kovą vyko atsistatymas. Vyko po vieną treniruotę per dieną, ne po dvi, ne po tris. Tai taip ir atsistačiau ir sukaupiau visas jėgas. Ką esi numatęs ateičiai? Kokie tavo didžiausi išsikelti tikslai kol kas? Tikslų yra daug. Yra ir svajonių, nenoriu sakyti svajonių, negalima aišku. Bet tu labai daug slepi nuo mūsų žiūrovų, kaip tam pačiam atrodo.
Nu, aš nemanau, kad dar esu tokia didelė garsenybė, kad galiu labai plačiai kalbėti, tai dar noriu geriau veiksmais parodyti, negu kalbėti daug. O sakyk, ar labai svarbu, kokie yra santykiai su treneriu? Ar svarbu tik technika, kurią treneris suteikia? Labai svarbu. Su treneriu turi būti stiprus ryšys. Tada pergalės tikimybė padidėja, nežinau, daugybę kartų. Nes kai tu į ringą žengi ir jautiesi ne vienas, jautiesi labai stiprus. Aš manau, jeigu be trenerio kovočiau mano kampe, jeigu jo nebūtų, mano šiandien kova tikriausiai netgi būtų pralaimėta. O ar gali pasakyti ir mums visiems atskleisti, ar daug prisideda žmonių prie tavo pasiruošimo? Na, realiai, manau, nedaug. Šeima, labiausiai brolis, tėtis šiek tiek, treneris, aišku. Na, ir visi sparingo partneriai, treniruočių draugai. Tai, nežinau, skaičiaus, neįvardinčiau, bet... Tai ačiū tau labai už tavo mintis, kad su mumis pasidalinai ir labai sveikinu tave su laimėjimu. Žaivas. Ačiū labai, ačiū.
šalia manęs kovotojas Erikas, kuris šiuo metu nusprendė pasidalinti su jumis savo mintimis apie kovą. Tai pirmiausia, Erikai, sveikinu tave su laimėjimu. Dėkui labai. Sakyk, kaip jautiesi, kol kas matau užsikvėpęs, bet manau be galo laimingas laimėjęs šią kovą. Iš tikrųjų, visas pasiruošimas buvo skirtas MMA kovai ir turėjau kovot pagal MMA kovą. Bet apie 3 dienas prieš varžybas, priešininkas atsisakė kovot. Tai ir organizatoriai man rado vieną priešininką, tai arba aš turėjau pasirinkimą arba iš vis nekovoti, arba kovoti pagal kickboksas tikras. Tai aš aišku nieko negalvodamas sutikau, nes kodėl reikia, kad vis pasiruošimas nuėtų vėliau. Tai. O sakyk, ar daug sukelia na, tokių nepatogumų, kuomet reikia greitai keisti galbūt netgi ir pačių treniruočių specifiką? Nu, iš tikrųjų, tokia specifika nesikėti, nes mes su imtynėm, su jūs kombuom. Ir kai lieka ten 2 dienas prieš varžybas, tai realiai jau nesportuoju, tai jau labiau atsigavimas eina. O sakyk, kaip sekėsi ruoštis kovai? Ar reikėjo daug kažkokių nors mitybos režimo, kokio nors specialaus, ar viskas įprastai? Nu, įprastai, žinokit. Nevalgau daug tokių nesamoningų dalykų, kaip McDonald's ir panašiai, saldainių. Stengiuos bent nevalgyti, ne visai čia, nebe stengiuos. O pasiruošimas geras. Imtynės irgi buvo, kurio nereikėjo šiandien. Tai. Nu, bet yra kas yra, svarbu, kad laimėjau. Jeigu gerai supratau, tai šiandien po kovos save apdovanosi McDonald's maistu? Nu, šiandien nežinau, bet jau toj parytai tikrai noriu. Tai čia turbūt vienas iš kovotojo, na, toks linksmesnių dalykų, kuomet gali pelnytai to cheat day pasinaudoti. Nu, aišku, marodas, visiems patinka tai valgyti, tai aš nesiskiriu. O sakyk, kaip vertinai priešininką, kuomet susitikai akis į akį su juo ringe, kadangi, kaip ir pats sakei, sužinojai, kad su juo kovosi tik 3 dienoms likus? Viskas gerai, kaip ir įprastai, tiesiog reikėjo adaptuotis prie to kickboksų taisyklių. O aš paskutinį kartą kovojau pagal kickboksą gal prieš kokius 5 metus, tai reikėjo vėl prisiminti, buvo toks jauduliukas nedidesnis negu prieš MMA kovą, nes kickboksas, ne MMA. Na, bet aš matau, kad tau puikiai sekėsi ir manau, kad ateityje pamatysime dar daugiau tavo laimėjimų. Tai ačiū tau labai ir dar kartelį sveikinu. Dėkui jums. Tiek šioje laidoje Bušido ringas. Noriu priminti, kad turnyrų transliacijas tiesiogiai, taip pat archyvinius įrašus galite žiūrėti mūsų platformoje kokfights.tv. Apsilankykite mūsų socialiniuose tinkluose, taip pat interneto svetainėse bušido.lt ir kokfights.com. Aš atsisveikinu su jumis iki kitos savaitės. Ate. Sveiki kovinių menų gerbėjai, susirinkę prie televizorių ekranų, su jumis kovinio sporto laida Bušido ringas. Už manęs tuščios arenos kėdės, deja, tai yra karti realybė. Arenose negali vykti renginiai su žiūrovais ir tai vyksta ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Tačiau nepaisant to, kiekvienoje organizacija periodiškai organizuoja turnyrus be žiūrovų, o visi kovinių menų gerbėjai gali turnyrus stebėti tiesiogiai per platformą kokfights.tv. Ne per seniausiai vyko turnyras KOK Classic 5, kuriame buvo garsioji Impact Fight dvikova. Taip pat daugelio žinomų kovotojų išėjimai į ringą ir jų kvapą gniaužiančios kovos. Šioje laidoje mes pamatysime įdomiausius kovų epizodus, kuriuose Samuelis Šorochovas, Danila Matiukov, Erikas Golubovskis, Lukas Banevičius ir kiti. Be abejonės mūsų korespondentė Dolita pakalbins kovotojus, kaipgi jiems sekėsi kovoti, ar jie pateisina savo lūkesčius ir yra visiškai patenkinti kovos baigtimi. Likite kartu su mumis, čia kovinio sporto laida Bušido ringas.
manęs Aurimas Krukauskas ir pirmasis nokautas šio vakaro kovose. Sveikinu labai tave, Aurim. Labai dėkoju, labai malonu, labai džiaugiuosi. Sakyk, ar gali mūsų žiūrovams priminti, kur tiksliai buvo atliktas smūgis, kuris privedė tave prie pergalės? Į koją. Šiaip tai kas keičiausia, iš tikrųjų jaučiau, kad į galvą nepavyks išjungti kažkodėl, tai norint, nežinau, ne taip gal planavau. Bet vidų jaučiau, nugrinai jaučiu dėl kojų stabdys, nes, žodžiu, jaučiu aštrės kojos kažkaip, tai sakau, kelių smūgių pakako į tą vietą iš vidinės pusės, nu, kad vat, pilnai pramušė koją. Tai, žodžiu, iš vidinės pusės, jeigu kur trenkiau, tai į blauzdą ar kas čia, kas blauzdą? Na taip, labai viską tiksliai mums apibūdinai. Sakyk, ar tikėjaisi tokios kovos baigties? Šiaip tai pasiruošęs buvau kaip visi laik, laimėt, pralaimėt, bet grinai kautis jau iš dušės už viską. Bet sakau, tikėjausi iš tikrųjų kažkodėl, tai vidų norėjau, bet sakau, visi laik norai vieni, bet kad savęs neįpareigot per daug, visi laik paleidžiu, kad pralaimėjimas irgi, jeigu ką, praves aukščiau, tarkim, į priekį mane. Bet šiaip ir tikėjausi į kojas, kažkodėl jaučiau, kad sakau, net laikys kojų smūgį į kojas būtent, tai va taip. Nedaug tų smūgių padariau, bet užteka. O sakyk, savo išėjimui pasirinkai lietuvišką dainą. Tai kokie pas tave ten miestai, kokie veidai keitėsi? Ačiū, šiaip tai nuostabi emocija buvo. Čia aš net neplanavau, nes pirmą kartą man būna kažkokios dainas. Nu, niekaip negalėjau sugalvot, kokią dainą. Ir man iš vis jau galvojau, dzin man. Nu, nei viena nekliūdo, bet draugas vakarimas... Atsiuntė, žodžiu, gerą akimirką, kur su draugu kitu ant viso garso mašinai, nu, žodžiu, tūsino, man jinai tiko ir, sako, numetė prikolą, kad pagal šitą dainą išėjo. Aš taip, žodžiu, gavosi, kad aš ją priėmiau, nu, tada gal ir reikia pamastyti, perviškinau kažkaip, tai žiūriu, man jinai patik pradėjo, nes, nu, visos kažkokios arba ten labai rimtai, arba ten per daug kažkaip, tai, o čia norėjosi kažką tai tokio laisvo, tai, žodžiu, nusprendėm, kad mums tiesiog... šviesos spindulėlį žmonėm šioj tamsoj palikti ir viskas, ir dar vat, pakovoti, kiek čia gausis. Na, aš manau, kad spindulėlį tikrai paliko ir netgi galbūt ir tavo draugas tave privedė prie pergalės. O sakyk, kaip? Be draugo čia nieko nebūtų, nes mes taip pat, kaip aš čia koviausi, tai mes absoliučiai abudu susijungę kovėmės tiek gyvenime, tiek visur, tai čia be variantų. O sakyk, kaip vyko tavo pasiruošimas? Ar jis buvo alinantis kažkaip labai daug jėgų reikalaujantis pasiryžimo? Pasiryžimo, tai pas mane visą laiką yra, tik tai aš toksai, kad aš arba pjaunu tiek, kad man visą laiką blogai, nes aš per daug perdražiu. Tai, žodžiu, šį kartą, vat, pirmą kartą po tos kovos, mano didžiausias buvo... Ką sunkiausia buvo sukontroliuoti, kad savis kvėpuo ramiai, dabar nereikia sportuoti, nes aš vis laik taip perdražiu, kad aš po to neįsistatyti galiu. Ir visas varžybos, tai va pirmas varžybos vos ne gyvenime, kai aš pusantro mėnesio du dirbau, nu, nusialinau ir daviau savo 14 dienų, 10 dienų pailsėti normaliai, užkauptus, kad aš galėčiau bent kvėpuoti. Tai pastovi dieną prieš dar rūkštis maigai iš tų visas užkepis, tu eini ten kovot, nu, pastovi. Nu, pas mane čia taip žodžiu gaunasi. O sakyk, kaip atšvesi šią pergalę, ar jau esi suplanavęs kokį nors planą vakarui? Treniruoti tiesiai, ne, iš tikrųjų kažkaip tai seniau labai visą laiką pašvesti kažką, tai aš dabar šventėj, mes važiavom kaip šventėj, mes treniravomės kaip šventėj, nu, realiai mes taip susidėliojom, kad gyvenu dabar po biškį kaip šventėj, tik norisi švęsti vis daugiau, kad galima būtų dar daugiau. Tai žodžiu, kažkokio tai plano švęsti tikrai nėra. Važiuosim, va, namo, pamėgosiu, dar kažką. Nežinau, žodžiu, čia kažką negaliu atsakyti. Na, žodžiu, vieni kovotojai renkasi lazaniją, picas, nu, aš tai Aurimas miega renkasi savo kaip apdovanojimą po kovos. Tai ačiū tau labai ir didžiausios sėkmės. Žaibas! Laidą pristato Vilkanas Rūd varas. Prabangi ir elegantiška aplinka sukurs įsimintiną šventę jums ir jūsų artimiesiems.